sveikinti visus susirinkusius mūsų vakarų Lietuvos parodos atidarimo proga. Akvarelės parodos. Kažkada tai pirmoji paroda. Būtent šitame pastate buvo akvarelių paroda atidaryta Klaipėdoje. Tai va ir dabar mes šį kartą garbingai sugrįžtame į tą patį pastatą. Ir parodoje dalyvauja 23 dailininkai. Turime be vakarų Lietuvos menininkų. Taip, ir tada aš širdingai visus sveikinu ir džiaugiuosi, tai, kad vėl atidarome gražią parodą. Dabar mes turime gerbiamą muzikę, Editą gal, kurią jau ir toliau, Violeta ir vardas, pavardė. Violeta Vasiliauskienė, kuri... Nesprimi ir blogi, apabėgta ir kantri, tavos namos gyvena, abu tą pačią sieną. Kantri, tavos namos gyvena, abu tą pačią dieną, abu tą pačią naktį, kai gerai būna bloga. Tai blogi būna gera, abu po vienu stovu, jie kenčia tylų karą. Žiūriu gi ir stebiuosi, ir aš gyvent nemoku. Žiūriu gi ir stebiuosi, tą patį vieną žmogų, džiaugiuosi jam išėjus. Kai geras nekenčiu jo, kai piktas glostau plaukus, tai kaipgi man suvis iš jos dainos jos angos, iš mano blogio juokį. Pažabok savo norus paikus, vis dar šviečia virš mūsų dangus, jų gyvenimo kito nebus. Pažabok savo norus paikus, kada laisvė ryto beipa, išvintis manyje negyva, tai garuoja lydžiausia limo prasta. Niekada nesakyk, niekada, niekada nesakyk, niekada. Tegul groja и все как будто улыбаются. Прекрасно. Pusės kartą. Pasirinko, turbūt mes
galime pasidžiaugti, kad šiandien tikriausiai turėsime mūsų vakarų Lietuvos akvarelės parodos atidarymui. Gal net ir labai daug žiūrovų, vis tik premjerinis miuziklas. Ir prašytume tą progą gerbiamą mūsų dailėtyrininkę Jovitą Skolevičienę pasakyti atidarymo žodį. Pasakyti raktas jūsų rankose. Taip. Gerbiami dailininkai, prašau. Prašiau. Klaipėdoje yra jau ir tradicija, kas dažnai lankosi parodų atidarymuose, visada jaučia. Artėja ruduo, artėja akvarelių ekspozicijos. Ir taip kas antri metai, tai Klaipėdos kraštas, tai tarptautinė. Ir taip šita vietos dailininkų paroda yra penktoji. Šiaip iki toliai parodos buvo rengimos beveik išimtinai parodumuose. Šį kartą mes čia. Pavadinimas Vakarų Lietuva. Skaičiai nedideli. 20 autorių su keletą. Tačiau, sakyčiau, gali būti daugiau. Nes jeigu pradėti nuo Skuodo iki Šilutės ir skaičiuoti Vakarų Lietuvos apimtimi kūrybinius žmonės, tai būtų žymiai daugiau. Tačiau, parodoje darbų yra labai daug. Autoriai pristatė po 2, 3 ir daugiau darbų. Ką reiškia akvarelė? Kažkada aš jau galvau, sakė, vakuo už vakuo. Taip ir šį kartą visos tos dienos nuplukdino plovio miestą, tačiau vanduo akvarelistui yra tai džiaugsmas, tai kūrybos šaltinis, kūrybos medžiaga. Man atrodo, kad kiekvienas iš autorių ieško savojo kelio, dauguma jau jį yra suradę ir kai ateiname parodą pasižiūrim, aha, čia Vladimiras Užšilovas, čia Renatė žiūri, čia Urmanavičienė, čia Aukštienė, dar kitur, dar kiti autoriai ir jau mes juos pažįstame iš braižo, pažįstame iš potėpio ir iš temų. Man atrodo, kad atėjo čia ir susitiko menininkai seni pažįstami, draugai. Tačiau sakyčiau, gerbiama Kazakytė, jau čia yra Kretingos rajonas. Iš Kretingos dailininkė Vyšniauskienė, ne naujokių parodose, tačiau originali savo darbais. Kaip visada Vladimiras Užšilovas praeido po apylinkės, po nendrynus, po apylinkės objektus ir štai jis ateina iš pietų Klaipėdos, iš pietinės Klaipėdos su architektūriniais peizažais. Zenonas įpareigo kitą aukštį ekspoziciją. Tegu ne tik žiūrovas, kad ekspozicija išskaidyta, kad išdalintai daug žodos. Bet jie ir pasidaro rūmuose, kad primename mes 70-73 metus, kada Sokolinio aukšte pirmą kartą eksponavosi dailininkai. Svarbu potyrių savo kūrybos mokyklą. Ačiū jau mūsų akvarelistų didelį parodą. Čia pajūryje pirmą kartą su mumis taip pat dalyvauja ir Kęstutis Balčikonis. Tai labai prašome, kai jau dabar pasidarė pajūrio gyventojas, gal porą žodelių. Bet reikalas toks, kad tas startas yra kažko tai tasa čia. Mano protėviai iš šito krašto, aš čia grįžau. Aš čia nesidaradau naujai, aš čia ir, reiškia, visos mano temos praktiškai ir iki šiol buvo su viso su to kraštu, o su, reiškia, mielų gerbiamų ir akvarelistų, ir architektų Zikų Rutkauskų, mes jau labai senai bendradarbiaujam. Ir manau, kad reiškia, gyvenimo tas ašyčia bus kūrybingesnė, galbūt ne už prieš tai būtų. Ir ačiū už tokią garbę būti čia pat. Ačiū, kad jūs ačiū.
Tai per trumpas metu neužmirškite, mes visi ten susitikėme, ne kur nors kitur. Gerai, ačiū. Taip, šiandien mes atidarome vakarų Lietuvos akvarelės parodą, kurioje dalyvauja beveik 20 mūsų krašto dailininkų su savo kūrybos ataskaita už praėjusius metus. Ir turime keletą svečių iš Vokietijos, iš Suomijos ir iš Lietuvos. Mes labai džiaugiamės, kad mes čia atidarome mūsų parodą kartu su premjeriniu muzikinio teatro spektakliu O mielas drauge. Ir tikimės, kad mūsų paroda turės pasisekimą, kadangi labai daug žiūrovų ateina į muzikinį teatrą. Ir todėl mes galvojam, kad tikrai ir tiem žiūrovams patiks mūsų pajūrio motyvai. Ir todėl mes džiaugiamės, kad tikrai nemažas būrys dailininkų su mumis kartu eksponuojasi tie, kurie net ne 10 kartą, o daugiau kartų pasirodė, kaip pavyzdžiui Zigmas Rutkauskas, kaip Vladas Sušilovas, kaip Violeta Paukštienė, bet taip pat ir debiutuojantis oro dailininkas, tai Vilija Kazragytė iš Kretingos rajono ir sugrįžęs atgalios iš Vilniaus Kęstutis Balčikonis. Ir galim nuoširdžiai pasveikinti visus dalyvius. Tikimės, kad iš tikrųjų mūsų paroda turės pasisekimą. Prašom.